Medelius reikia baltinti rudenį. Ai, rudenį aš kažkaip užmiršau. Tai dabar nubaltinsiu, bent jau gražiau bus. O ir kaitrūs saulės spinduliai mažiau pakenks vaismedžių žieviai. Saugant vaismedžius nuo žievės ligų, labai svarbu saugoti jų kamienus nuo sutrukinėjimo. Išpjaustyti pažeistas šakutes, o žaizdas aptepti. Žaizdų aptepimai geriausia priemonė yra vandens emulsinių dažų ir sisteminio fungicido skiedinys. Vaje, Akvilė, kiek tu daug nusimanai apie sodo priežiūrą. Tik reikėjo sakyti ne priemonė žaizdų aptepimui, bet žaizdoms aptepti. Jei dar nesakome, paimk piniginę pinigų sudėjimui, tai greit sakysime, nes kažkodėl kalboje reikia, nereikia įsigali veiksmažodinių daiktavardžių naudininkai. Tai reikėtų sakyti ne šluota kiemo šlojimui, o šluota kiemui šluoti, ar ne? Ne vieta rūkimui, bet rūkimo vieta arba vieta rūkyti. O kava būna ne išsinešimui, bet išsinešti, juk taip? Taip, o mano rankose ne šepetys medžių baltinimui, o medžiams baltinti. O tavo rankose prietaisas ne medžių purškimui, bet medžiams purkšti. Šiuo purkštuvu dar nupurkšiu obelis ir kriaušes fungicidu čempionu. Šis preparatas tinkamas iki vegetacijos pradžios prieš pumpurų brinkimą. Tirpalo paruošimui, tirpalui paruošti imama 50 gramų preparato ir 10 litrų vandens. Akvilė, kokia tu šaunuolė! Ir apie sodą tiek išmanai, ir kalbos subtilybių taip greitai mokaisi. Nekurie žmonės galvoja, kad aš labai gabi. Nekurie, Akvilė, o kai kurie. Nekuri yra nevartotinas vertinys. Taip, vienas kitas žmogus taip pagalvoja. Akvilė, o gal žinai ko? Vyšnes reikia purkšti? Fungicidu skoru reikėtų nupurkšti, bet dabar dar per anksti. Reikės pas jūs atvykti prieš vaismedžių žydėjimą. Tai yra, reikės nupurkšti vyšnioms esant rožinio pumpuro tarpsnio, kai žiedpumpuriai dar tik pradės skleistis. Kaip gražiai pasakei, vyšnioms esant rožinio pumpuro tarpsnio. Labai gražiai ir taisyklingai ir netgi moksliškai. Bet grįžkim prie sodo. Kovo mėnesį pagrindiniai darbai yra medelių baltinimas, žaizdų gydymas ir fungicidu čempionu reikia nupurkšti, taip? Taip.